Kaip manote, ar žiemos metu tinkamai nuvalomos miesto gatvės? Na ir klausimas. Aš manau, kad su esamais ištekliais gana tinkamai. Ar neteko čia te papunkti į spūstį mašinų? Ne, neteko, tiesiog nebuvo tokios galimybės. O kaip manote, tupose labai daug kas skundžiasi, kad nenuvalomos gatvės, kad tik išėjai tikrantai pusės, kaip manote? Na, ta prasme, mano nuomonė, tai viskas nėra taip blogai. Kad pasitaiko tokių vienkartinių atvejų, jog kyla vėlgi vienkartinių nepatogumų, tai nemanau, kad tai yra labai blogas dalykas. Jeigu tai būtų labai reguliarus, reguliari problema, tada taip, ją reikia spręsti, bet... Bet jau matai iš metų vis bandoma pateisinti, kad vidurį žiemos, kelininkų žiema vis taip užkupo netikėtų. Na, neturiu ką be pasakyti tuo klausimu. Tai jūs esate patenkintas? Daugiau mažiau taip. Ar negavote šiandien ryte šoko, kai pamatėte sniego pusnis? Ne, šoko nepamatom, nepamačiau tiesiog. Nu, bet tikrai nelabai valoma yra. O kaip, ar nepapuolėte į transporto spūstį ar viešoje transporto? Ne. Kaip manote, ar reikėtų, kad geriau nuvalytų ir... Aišku, reikėtų. O kodėl? Nu, kad paprašiau, patogiai vaikščiot būtų. Nors. Ar teko patirti traumų dėl nenuvalytų? Aišku, dievo, kad ne. Ačiū dievai. Šiais metais tai galvočiau, kad nelabai. Pernai tai tikrai buvo gerai ir aš buvau labai patenkinta, galvojau, pagaliau pradėjo tvarkyti mūsų gatves, bet šiais metais, kaip išeini, tai tiesiai ir į pusnį. Yra daug sniego jau, bet vis tiek yra sakoma, kad Lietuvos kelininkų žiema užkupo netikėtai. Nu šiaip tai negalėtų tai būti, nes žiema yra žiema ir sniego visada būna, o sinoptikai kaip ir pranešė, kad sniks, kad čia kaip ne naujiena jiem turėtų būti. Taip galvočiau. Ar neteko papulti į šiandien ryto spūstis viešojo transporto? Nu šiandien gal nelabai. Čia man vakar kažkaip tai daugiau buvo. Po darbo, vat, būtent, kai važiavau jo po 6, gal net ir tos mašinos mačiau stovėjo kamstėje, kurios barsto. O kaip jūs manot, aiškiai matos, kad ne? Ar neteko šiandien ryte susidurti su nesklandumais keliaujant į darbą? Ar... Teko pusę valandos ilgiau važiuoti autobus, negu įprastai. Kaip manote, vat, ko trūksta, kad keliai būtų nuvalyti tinkamai? Va tų žmonių, kuris sėdi ten aukštai savivaldybėje sprendimo normalaus. O kaip jūs pateisintumėt tokį dalyką, kad vidury žiemos žiema kelininkus vis tiek užklupsta netikėtai? Turbūt tai dievo dovana per amžius.